Sveiki, aparatūros fanai. Na, šiandien vėl tampysime liūtą už ūsų. Kalbėsime apie nemėgstamą daiktą audiofilų rateliuose, ratuose ir grupėse. Tai ponas equalizeris. Na, kalbėsime šiandien apie equalizerius. Šis equalizeris turi keletą smulkių gedimėlių, kadangi jis man buvo atsiųstas ant dalių. Tai šiandien bandysime pašalinti šio equalizerio gedimėlius, pažiūrėsime, kas viduje, atliksime audio testą prijungus šį equalizerį. Jį galima atjungti, kad apeiti equalizerį ir kartu su equalizeriu, tai atliksime testuką, palyginsime. Papasakosiu apie savo patirtis, pažinti su equalizeriais. Su kokia muzika jie geriausiai gruoja, ar verta, ar neverta, ir taip toliau. Tai tikrai bus įdomus video, nepamirškit parašyti komentarą apie savo patirtį su equalizeriais. Paspausti žinoma like, o projektus galit paremti Patreon, PayPal ir pridėsiu banko sąskaitą. Na, važiuojam! Equalizeriukas ant stalo, tai pakalbėsim, ką daro, kokie mygtukai. Pasidalinsiu savo patirtimis apie equalizerius. Kaip žinia, audiofilo kelio pradžioje tikrai teko su jais susidurti, panaudoti, pabandyti. Na, žinoma, pasidalinsiu patarimais, pastebėjimais. Video eigoje papasakosiu apie tai, kaip galima panaikinti smulkius įvairius įbrėžimus ant audio aparatūros. Šitų patarimų niekad nesu dalinęsis, tai tikrai, manau, bus naudinga informacija, kuri tikrai jum pravers. Tai dabar kalbam apie pačias equalizerio funkcijas ir kas ką atlieka, kas ką daro. Tai equalizeris iš tikrųjų yra sukurtas tam, kad pagražinti, pasaldinti garsą. Pakeisti jūsų dažninę. Na, mano supratimu, iš tikrųjų equalizeriai kiek teko domėtis, kiek pačiam bandyti. Jeigu kambarys yra labai kreivas, tai su juo galima šiek tiek pataisyti dažninę. Na, ta prasme, kad ji būtų lygesnė. Audiofilai tikrai savo sistemas taip susikomplektuoja, kad jiem equalizerių nereikia, jie jų nenaudoja, nes jie pagal patalpą derina audio aparatūrą, perka stiprintuvus, pagal klausomą muziką derina tarpusavio komponentus ir tada išgauna idealų skambesį ir jiem equalizeriai nereikalingi. Paprastiems žmonėms tai pavyksta ne visada, nes reikėtų labai daug išbandyti įvairios aparatūros, kad išgauti tą tobulą skambesį netobulome kambaryje. Nes, kaip žinia, kambario akustinis apipavidalinimas yra tikrai labai svarbu. Yra tokių kambarių, kurie yra gipsiniai, sienose gipsiniai profiliai, tai netgi girdisi, kai groja muzika ir barška patys profiliai. Tai tada yra atkūrime duobės įvairios, kurias galima pataisyti būtent su equalizeriu. Na, čia kalbu apie pradinio lygio sistemas arba žmonės, kurie klauso nebrangias sistemas, tai tikrai su equalizeriu dalį šių bėdų galima išspręsti mano manimu. Bet pažengia audiofilai, dėl to jų ir nemėgsta, nes mano, kad muzika turi gruoti be jokių tembrų blokų ir be equalizerių. Tai va tokia įžanga į equalizerius. Dabar pakalbėsim, kokiai muzikai yra labiausiai skirti equalizeriai. Equalizeriai yra labiausiai skirti klausyti, aišku, kad roko. Taigi visi žinot, ką reiškia šitas dalykas, smailas tas. Visi žino. Ypatingai Amerikoje. Tai reiškia, kad klausomas rokas. Kokios kolonėlės atkuria taip dažninė? Na, pabandykit parašyti komentaruose. Tikriausiai nežinot, Karin Vega. Vienas iš nedaugelį pasaulio kolonėlių dažninė iš karto ir nėra tiesi, o yra smailas. Tai yra Karin Vega, vintažinės būtent kolonėlės senieji modeliai. Ir jos yra ypatingai mėgstamos roko, klasikinio seno roko gerbėjų, vien dėl to, kad joms jau nebereikia equalizerio, nes kadangi joms užkelti aukšti ir žemi, ir tada pigesnė audio aparatūra, stiprintuvai, šaltiniai, geriau skamba, gražesnis skambesys ausiai, bet tai nėra visą laiką teisinga. Bet aišku, jūs turit klausyti tai, kas jums mėla ir malonu. Tai va tokie pastebėjimai, patarimai, išvalgos, šiek tiek istorijos, manau, tikrai jums įdomu. Dabar pakalbam apie pačius reguliatorius šituos. Tai su šiais reguliatoriais yra pakeičiama dažninė, užkeliami žemi, vidutiniai arba aukšti dažniai, juos pasigražinat ir
taip toliau. Čia reguliuojasi lygis šito spektro analizerio indikatoriaus ekranėlyje. Tai galite pakelti lygį ir tada bus jautresnis lygis. Jeigu jūsų šaltinio išėjimas yra silpnas, mažai voltų, mažo galingumo, tai tada pareguliuojat su šituo ir kelnosis daugiau rodys indikatorius platesnį spektrą. Būtent va šitam yra šitas naudojamas, tiek kairė, tiek dešinė reguliuojasi. Čia galima pasirinkti šaltinius, jeigu įrašinėjat ir taip toliau. Galima numažinti decibelus, kažką apversti, bet šito nežinau, ką funkcija reiškia. Pagal skaičiukus šio equalizerio modelį, palaukit, nematau, kurioje vietoje tas modeliukas čia dabar jo yra. Matau, kad Kenwood. 770 buvo, kiek matau. Tai pagal šį modeliuką, taip išėna, kad šis equalizeris kaip ir aukštesnės klasės yra. Kiek aš žinau Kenwood žymėjimą, tai nėra tikrai žemiausios klasės gaminys. Kokie dabar gedimai jo yra? Nepapasakau apie šį mygtuką, ko gero. Patį svarbiausią mygtuką šiame equalizerį. Šis mygtukas, žinot, ką daro? Jisai spektras veikia jį jungus. Viską rodo, galima pasižiūrėti, galima dėl vaizdo jį naudoti, bet jisai garso nekeičia. Tada gaunasi bypassas, bet tik tai matote ekranėlėje, kaip yra atkuriamas garsas. O jeigu jį paspaudžiate, tada įsijungia būtent jūsų nustatyti nustatymai. Tai galima equalizerį naudoti sistemoje ir dėl vaizdo. Yra equalizerių su didesniais ekranėliais, kurie dar įspūdingiau atrodo. Esu matęs, kad būna ekranėliai per visą netgi ir būna reguliatoriai mažesni. Tai dauguma audiofilų naudoja klasikinėse audio sistemose, kurie klauso klasikinį roką, kad atrodytų jaukiau, šilčiau, būtų maloniau gerti kavytę, mėgautis savo mylimą muziką. Tai dabar išardysim tuo šį equalizerį, bet pradžiai parodysiu, kaip reikia patvarkyti va tokius visokius įbrėžimus. Ir pamatysite, kaip viskas susitvarko lengvai ir reikia labai paprastų tik tai dalykų. Na, einam prie korpuso pagražinimo dabar. Pradedam nuo patarimų, tai dabar pirmas patarimas yra toks, jeigu turite labai smulkių įbrėžimų ant savo klausomos aparatūros, smulkiem įbrėžimam pašalinti tinka puikiai silikoninis purškalas. Yra įvairių silikoninių purškalų įvairiose parduotuvėse, galima ir elektronikos parduotuvėse nusipirkti, galima ir statybinių medžiagų parduotuvėse nusipirkti, kainos irgi labai stipriai sviruoja. Kadangi jokia firma manęs nerėmė šį kartą, tai nereklamuosiu jų produkcijos. Bet tikrai silikoninis purškalas yra dar viena alternatyva, ką galima naudoti ir ką tikriausiai turite namuose. Ir kas tikrai puikiai panaikina įbrėžimus, tai panelių valiklis mašininis. Nes jisai irgi principė yra tas pats silikonas, tik tai turi dar kitokių priedų. Tai dabar žiūrėkit, užpurkšim silikono ant šios skardos. Galit netaupyti, galit ir taupyti, nesvarbu. Turėti svarbu yra švelnų škurliuką, silikoninį purškalą, tą kur naudojau, bet silikonis purškalas, sakau, yra visiškai nesvarbu. Galit už 2 eurus pirkti, gal už 10 eurų, šitą funkciją puikiausiai atliks. Škurliukas yra reikalingas, kad silikoną visą užpurškus palaikius nuvalyti. Turit nuvalyti viską, kuo švariau. Ir dabar žiūrėkit, matote skirtumą. Aišku, labai didelių įbrėžimų, kur yra įlenkimai kažkokie, nepanaikinsit. Tam yra kitas patarimas, kurį parodysiu. Ta patį galite daryti ir priekiniam fasadiniam plokštėm. Irgi išsiėmė visus reguliatorius, galite irgi su silikonu aranžkuliuką užsipūsti ir nuvalyti. Smulkius įbrėžimus puikiai panaikina, tikrai nesimato ir visas pats priekinis panelis tikrai atsinaujina. Tai toks mano pirmas patarimas. Sakys, biznierius, jis taip daro. Iš tikrųjų, čia yra, jeigu turi kažkokį savo labai širdžiai brangų daiktą, nori jį išlaikyti ilgiau, nenori dažyti su kokiais pigiais dažais, kur vėl nusibraižys, tai aš geriau rekomenduočiau padaryti va tokį dalyką.
Nuvalyti reikia dėl to sausai, kad netrauktų dulkių, nes jeigu nenuvalysit gerai silikono, atrauks dulkės. Iš mano patirties galiu pasakyti, nuvaliu sausai, tikrai netraukia dulkių. Na va, pasitaisė kokį 50% vaizdelis ir pagražėjo. Vien užteko nupūsti, o šis buvo žiauriai nudaužytas ir nubraižytas paviršius. Jeigu norit, atsisukit video atgal ir pasižiūrėkit, tikrai pamatysit skirtumą. Yra dar vienas auksinis patarimas didelėm įbrėžimam, kurį galima taikyti juodiem priekiam irgi, aliuminiam irgi padeda subandęs batų tepalas. Batų tepalas, iš tikrųjų reikėjo mums viską daryti iš pradžių su batų tepalu, bet nu ką darysi, padarykim dabar, bet nežinau, ar tik tai šitas batų tepalas jau senai labai stovi, nebus užkietėjęs pas mane. Jo, užkietėjęs. Tai tuoj padarysim pauzę, atkišiu ir tada tiesime šį video. Pavyko atkišti, na dabar parodysiu, kaip su šiuo batų tepalu reikia pašalinti įbrėžimus. Tai kur yra didžiausi įbrėžimai? Ten užtepate batų tepalą. Aišku, jeigu bus labai dideli įbrėžimai, gali ir nepavykti, turi dar atspalvis atitikti, bet turit vat, tokiais būdais, visokiais vat, judesiais. Užtepti visus įbrėžimus. Ir ką reikia toliau daryti, tuoj parodysiu. Bet nu, va, turi va, taip va, padaryti. Aišku, labai dėlių įbrėžimų nepašalins, bet tikrai pagerins patį vaizdelį. Kuo silikonas neįsprendė, tai šitas dalykėlis tikrai dar pagražins vaizdą. Aišku, čia tokie ūkiški patarimai. Nepriimkit visi kaip čia labai rimtą dalyką. Kaip čia yra, kaip sakant, tokie lygio, kur namuose galima pasidaryti. Yra ir kitų visokių vaistų, gal kažkada pasidalinsiu savo rimtesniais patarimais, nes aš tikrai labai daug žinau, nes aš su audio aparatūra draugauju jau daug labai metų. Kažkiek dar matosi, dar pakartojus procedūrą, pavalius, eitų padaryti, kad visiškai nesimatytų. Na, tiesiog darbus po valymo ilgesnio. Tai dabar nuvaliau su batų tepalu, vieną kartą nuvaliau su citrusiniu valikliu. Nerodysiu, kokios firmos citrusinis valiklis, bet galit naudoti ir kitą valiklį. Nuvalius su batų tepalu užtepus, nuvalius jį, užpučiat citrusinio valiklio vieną kartą, nuvalot vėl užpučiat. Na, kad susilygintų spalva. Tada liks tik tai užsitepę su batų tepalu tik tos vietos, kur yra didesni brėžimai, o visas tas batų tepalas kitas, kur buvo įsigėręs, jisai nusivalys. Na, čia iš savo patirties tikrai kalbu, esu tikrai išbandęs. Ir va, kai matote, trinant, matosi, kad jau spalva keičiasi, plėmai mažėja. Tai kartuoji tą procedūrą, kol galutinai pavyksta ir galima padaryti taip, kad visiškai nesimatys, kur buvo užtepta. Ir įbrėžimai beliks minimalus. Kaip matote, štai vaizdelis. Patys spręskite, ar mano patarimas geras ar blogas, tikrai nieko nenoriu pirkšti, bet buvo žiauriai subraižyta, kadangi tai buvo jau atsidūrę konteinerį, tai aišku, nepadarysiu, kad atrodytų kaip nauja, bet išspręsti, pagražinti tikrai pavyko. Na, dabar ardom, nuėmam dangtį, žiūrim, kas po dangčių. Na, tadadadam. O po dangčių, kaip matot, nieko čia daug nėra. Yra kelios sekcijos ir tuoj viską aptarsim, papasakosiu, bet aš neparodžiau dar galinės pusės, tai dabar parodysiu, kokius turi įėjimus ir išėjimus. Tai šioje pusėje, kaip matote, turi įėjimą ir išėjimą, tai būtent, kai testavau dabar pirminį testavimą dariau, tai naudojau šį įėjimą ir išėjimą. O šioje pusėje yra daugiau kasetėje skirti dalykai, įrašymui, tai kaip matote, turi taip A, taip B įėjimus, išėjimus ir šioj pusėje, kaip matot, parašyta, kad pagamintas Japonijoje ir turi dvi skirtingas įtampas,
voltais, tai 120 voltų galima perjungti ir 220, 240 voltų. Na, jeigu iškeliautų į Ameriką kur nors ir ten reikėtų pasijungti, tai reiškia šis gaminys veiktų. Dabar aptarsime komponentus, iš ko sudarytas. Taigi, matote, maitinimo šaltinis nėra tikrai didelis, bet jisai ir neturi būti didelis ekvalaizeryje, kadangi ekvalaizeris minimaliai tik tai pastiprina garsą, tai jis netlieka kažkokios stiprintuvo funkcijos, kaip stiprintuvose pirminiuose ir taip toliau. Jisai tik tai keičia garsą, keičia dažninę. Kaip matosi, turi vat displėjaus kontūrą. Čia yra displėjus šitos mikroskemos, ko gero, atsakingos. Čia irgi už valdymą kažkas yra atsakinga, kaip visur yra skirtingos sekcijos. Čia yra audio filtro sekcija, šita va visa didžiulė. Garsas yra potenciometrai ir yra krūva mikroskemų, greičiausiai su kažkokiais opampais, operaciniais stiprintuvėliais, kurios keičia visą garsą. Matau, yra relė. Relė persijungia, greičiausiai atjungia, pajungia ekvalaizerio pakeitimus. Taigi, matot, sandara tikrai nėra kažkokių čia wow elementų, detalių ir taip toliau. Šioje pusėje yra išlūžę keletą reguliatorių palinkę, tai bandysiu dabar visą nuimti priekį, pasižiūrėti, ar pavyks atstatyti, nes vienas jungiklis stringa. Štai šis. Matot, toksai iškleręs ir šitie, va, kaip matote, irgi vizualiai matosi, kad yra sulindę į vidų. Greičiausiai buvo gavęs smūgį. Tai dabar bandysime sutvarkyti šiuos gedimus. Aišku, aš nefilmuosiu čia, gal parodysiu kažkiek, kaip sutvarkau. Ir po to surinksiu, atliksime testą. Tai dabar viską padarau, tada bus išvados, pakalbėsim apie viską, ką noriu papasakoti, apie visas patirtis. Tai tikrai žiūrėkite, bus dar įdomios informacijos. Ir tikrai, manau, šis video jums patiks. Remontas jau atlikom, ekvalaizeris štai čia jau, sumontuotas, paruoštas perklausai. Suremontavau sulūžusius jungiklius, viskas labai gerai pavyko. Na, nefilmavau, kad neužtrukčiau ilgiau, noriu viską šiandien spėti nufilmuoti. Tai dabar apie patį testą, kaip darysim testą. Bus pajungtas ekvalaizeris, leisime muziką be autorinių teisių per jį. Jisai turi funkcijas, mygtukus, su kuriais galima atjungti tembrų blokus, visą pagražintą dažninę, tai galės mygtuko paspaudimu atjungti ir vėl pajungti. Tai atliksime testą ir palyginsime, kaip skamba su pagražintais tembrais ir kaip skamba su nepagražintais tembrais. Tada viską aptarsim, pasidalinsiu savo pastebėjimais, patirtim. Tai toks laukia tolesnis mano video. Einam, darom testus. Dar šiek tiek info apie patį testą, tai testuosim kaip amerikiečiai, kurie labiausiai mėgsta ekvalaizerius, klausysim roką, kiek kitoks bus testas. Na, pabaigoje gal patestuosim ir kitokios muzikos. Tai ekvalaizerius nustačiau abudu kanalus, kad būtų vadinamasis smailas. Tai pradėsim testą, dabar bus atjungti tembrai, nebus jokių pagražintų tonų, o paskiau klausant tikrai išgirsite, kas klausysit sausiniam. Pagarsėjimą, tai paspausiu mygtuką ir pagarsės. Tai nedelsiam ir pradedam patį testą. Atjungiam tonus, tai ekvalaizeris išjungtas, groja flat vėl. Laikas rezultatam ir išvadom. Tai patalpinau trumpą video, kad filmuoju video apie ekvalaizerį, buvau užpultas iš karto. Sudraskę į gabalus.
Na, tai yra normalu. Aš ir, ta prasme, taip ir galvoju, kad tai bus. Visokių nuomonių bus, visokių reikia. Žmonės iškart rašo, spalvina garsą. Gerai sistemai nereikia jokių ekvalaizerių ir taip gerai skamba. Tikrai su tuo sutinku. Pažengusiam audiofilom tikrai to nereikia, nes jie parinkinėja komponentus, derina savo stiprintuvus, šaltinius, daug metų kambarius daro specialiai, kad akustiškai būtų gerai paruošti ir atkurtų muziką be duobių. Tai tikrai tada viskas gruoja tobulai tokiu atveju ir tikrai nereikia jokių ekvalaizerių. O dabar pakalbėsime, kam jų reikia ir kodėl reikia. Jų reikia tiems, kas turi žemos klasės arba vidutinio lygio audio sistemą, labai daug klauso roko, būtent roko, seno klasikinio roko. Yra labai daug blogų įrašų, nes roko grupės nelabai investuodavo į įrašų studijas, įrašinėdavo visokiuose daržinėse ir panašiai, sklepuose, garažuose, pas tėvus ir taip toliau, tai dėl to muzika įrašai blogai skamba, tai su ekvalaizeriu įmanoma kažkiek pataisyti senus įrašus, blogus įrašus, kad jie suskambėtų. Tai ypatingai, kas klauso klasikinio roko, kas turi neaukšto lygio audio sistemas, neturi geros kokybės įrašų, tai galima kažkiek kompensuoti ir mėgautis. Aišku, mūsų ekvalaizeriai yra labai kritikuojami, labai nemėgstami visą laiką tokie tabu kaip ir laidų temos, bet Amerikoje, kituose šalyse yra labai daug vintažo mėgėjų, kurie yra jau pagyvenę, klauso daug klasikinio roko, turi vadinamus vintažo bokštus, tai daug visokių dalių, pavyzdžiui, Pioneer ekvalaizeris, kasetinis grotuvas, tuneris ir ten eina iki patefono ir visko. Jie nori turėti pilnavertę sistemą, tai viską renka iš tos serijos, kas buvo. Susijungia, jiem patinka žiūrėti, gerti kavą, klausyti, žiūrėti tas lemputės. Tai yra va tokia netgi niša žmonių, kurie kolekcionuoja ir klauso kolekcionieriai, būtent turi visą pilną išbaigtą sistemą. Ir aš pilnai suprantu, labai daug tokių žmonių yra Amerikoje, Lietuvoje tokių žmonių yra mažiau, nes mažai kas Lietuvoje turi pilną vieną gamintojo audio sistemą, tai ten nuo kasetinio grotuvo, tunerio ir iki pat kolonėlių ir taip toliau, ten kas tik buvo sukurta, netgi ir laidų. Tai va, tokiu atveju dažniausiai užsienį ir yra naudojami. Ir yra dar vienas dalykas, jeigu jūsų patalpa yra labai prasta, jūs nesat gal audiofilas arba esat pradedantis audiofilas, nesat akustiškai pasiruošę patalpos ir su ekvalaizeriu yra įmanoma šiek tiek pagerinti patį skambesį. Jeigu aukštas yra blogai atkuriamas arba žemas, galima kažkiek pasikelti tą lygį ir tada muzika tikėtina, kad suskambės kažkiek gražiau. Aišku, benkoks papildomas šaltinis grandinėje garso kokybę pablogina. Kaip pablogina? Detalumas pamažėja, yra dar keletas faktorių. Aišku, kiekvienas papildomas įrenginys įneša savo iškraipimus. Tai aš irgi tai puikiai žinau. Bet jeigu sistema yra neįtin raiški, klausomas rokas, manau, tai vienas iš variantų, kuris ekvalaizeris tikrai gali būti panaudotas. Tai va tokias mano nuomonės, tokias išvados. Nepykite, jeigu kažką supykdžiau, užnervinau. Aišku, čia tik mano nuomonė, bet manau, kad ši nuomonė ne vien mano yra, kas man pritars tikrai. Tai kam patiko šis video, nepamirškit parašyti komentarą, paspausti like. Už šį nuostabų ekvalaizerį esu dėkingas mūsų remėjui iš Norvegijos. Mano projektus galit paremti Patreon, PayPal, pridėsiu banko sąskaitą. Susitiksime kitose video. Iki!